Labas vakaras, sveikiname su visais, čia skambant Kauno rotušės varpams iš Kauno arkivyskupijos kurijos, sveikiname su jumis, tie, kurie jau prisijungėt ir tie, kurie dar prisijungs prie šio vakaro, prie šio ciklo, kada mes visi kartu gilinsimės į šventąjį raštą, į Penkiaknygę, į tą Dievo žodį, kuris leidžia mums vėl jį labiau pažinti. Atrodo, šiame laike, kol vis dar išgyvenam karantiną, tai yra ta galimybė Dievui leisti vis labiau mums kalbėti per savo žodį, labiau jį pažinti per tą žodį. Ir tikrai didelis džiaugsmas, kad tie žmonės, kurie priėmė tą iššūkį kiekvieną dieną skaityti šventąjį raštą ir per metus perskaityti, kurių susirinko gerokai jau virš 2000, manau, kad tikrai dalis jų jungiasi čia ir mes sveikiname su jais gyvai, nes kaip tik dabar skaitome vieną iš tų knygų ir įžengsime jau į kitą. Bet sveikinamės ir su visais, kurie prisijungia tiesiog norėdami gilintis į šventąjį raštą. Kauno arkivyskupijos sielovados komanda, įkvėpta tėvų redemptoristų, dirbančių čia Lietuvoje, Kaune, kartu su Vytauto Didžiojo universiteto akademinė sielovada, kviečia visus gilintis į tą Dievo žodį ir vieną kartą per mėnesį, antrą mėnesio ketvirtadienio vakarą stabtelti ir pasigilinti į šventąjį raštą, į Senąjį testamentą, kartu su mūsų svečiu, apie kurį pristatys kunigas Rastislavas. O dar noriu priminti porą tokių labai praktinių dalykų, kad paskutinį mėnesio ketvirtadienį mes kalbamės apie šventąjį Juozapą. Bandome labiau pažinti jo asmenį, nes popiežius Pranciškus mus paskeldamas Švento Juozapo metus, jisai mus paragina mums labiau pažinti tą Dievo vyrą. Tai paskutinį mėnesio ketvirtadienį, vasario 25 dieną, mes vėl 19 val. Kviesime jūs susitikti ir kalbėti apie šventąjį Juozapą. Ir šie vakarai jie yra gyvi, todėl jūs galite drąsiai rašyti Kauno arkivyskupijos Facebook kanale arba Kauno arkivyskupijos YouTube kanale, jūs galite rašyti visus jums rūpimus klausimus šią temą. Ir mokymo pabaigoje jie bus išversti į anglų kalbą ir tėvas padės mums juos atpažinti, įsigilinti, bet pradėkim viską nuo pradžių. Kunige Rastislavai, apie mūsų svečią ir apie šį vakarą. I would like to greet you all who have decided to follow the lectures about the Pentateuch. Not only here in Lithuania, but also in Slovakia, Ireland, Germany, other countries. Now they are watching this presentation. Our meeting is international. Today we will hear the introductory lesson into the first five books of the Bible. The event, this 5-part cycle about Pentateuch, is sponsored by Vytautos Magnus University Pastoral Team and the Kauno Archdiocese. You can write your questions if you have some comments or questions in the Facebook of Kaunas Archdiocese or directly into YouTube. Those questions or your comments will be read, and our guest speaker will try to answer the most what he can do within the time. He'll try to answer them. And now it is my pleasure to introduce our guest speaker, Ciarán O'Callaghan from Ireland, who is a priest, a redemptorist, just like I am a redemptorist priest. So he's my brother, actually, and I can say a dear friend. He will introduce himself, but I want to say something personal. When I was a young seminarian, when I was 21, I was sent to Ireland to study for 3 years, and Ciarán O'Callaghan was my formator. And he even came to Slovakia for my ordination, so it's very precious. He visited my parents, and I enjoyed not only how he led I would say little seminary, but also he was a professor of Old Testament, and he taught me some books of the Old Testament. It was a delight to listen to the talks, and I had a dream that what I experienced that could be widely shared in my mission here in Lithuania, and I'm immensely grateful that he agreed
to help us and to share what is on his heart, what he has learned himself while studying. So I now would like to just ask Ciarán himself to address us, and now the time is yours, Ciarán. Thank you. So, labas vakaras. I learned that phrase of Lithuanian last evening. Ačiū, labas vakaras, šitą frazę išmokau vakar vakare. Aš trumpai noriu paklausti, should I translate Father Rastislav? No. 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 Okay. I am delighted to be with you. Aš džiaugiuosi, kad šį vakarą galiu būti su jumis. And let's go there. Okay. And we'll start this slideshow from the beginning. Ir pradėsim šitą prezentaciją nuo pradžių. So I don't know how many countries are joining, but labas vakaras to you in Lithuania, and buonasera to those in Italy, and respecting the language of what we're going to study, erev tov to you all. A very good evening to you. Nežinau, kiek šalių šiandien prisijungia, tai iš pagarbos visoms šalims, labas vakaras lietuviams, buonasera italams ir iš pagarbos tai kalbai, kurią šiandien gilinamės, tai yra labas vakaras. So hopefully to help Gintas, who is kindly doing the introduction, a lot of these slides already have translation in Lithuanian, which I hope will be helpful. Viską vertėjausim, daugumą skaidrių tikrai turės vertimą į lietuvių kalbą, tikrai tai padės jums suprasti, bet visą, ką kalbės tėvas Ciarán, visą išversiu. So this is Ireland, where I'm coming to you from, and our island is divided into the Republic of Ireland and Northern Ireland. The Republic of Ireland is an independent country. Northern Ireland is part of the United Kingdom. Aš atvykau, esu kilęs iš Airijos ir dabar matote Airijos žemėlapį. Airija yra pasidalinusi šalis į Šiaurės Airiją ir Airijos Respubliką. Airijos Respublika yra nepriklausoma, o šiaurinė Airija priklauso Didžiajai Britanijai. So I am coming to you from the city of Belfast here in Northern Ireland. Tai aš esu iš Belfasto miesto šiaurinėje Airijoje. And this is a picture of our monastery. It is called Clonard Monastery. Tai yra mūsų vienuolyno nuotrauka, jis vadinamas Clonard vienuolynas. And I'm coming to you from this room here. Štai mano kambarys ir mano langas, pro kurį dabar aš kalbu. So what I propose to do tonight, or this evening, is to introduce the Pentateuch to you. And tai, ką šį vakarą aš siūlau jums padaryti kartu ir ką siūlau jums, tai Penkiaknygės pristatymą tokį įvadą. And over the next 4 meetings, once a month, to present some themes from the Pentateuch. Ir per ateinančius dar 4 susitikimus, ateinančius 4 mėnesius, apžvelgti tam tikras temas Penkiaknygėje. So tonight it's all about an introduction. Šis vakaras yra įvado vakaras, toks pristatymas Penkiaknygės. It is slightly technical, so I hope it doesn't frighten you. Jis mažumėlę bus toks techniškas, tai tikiuosi neišgąsdins jūsų. So the first thing I want to do is to introduce you to this word here. Visų pirma, noriu supažindinti jūs su šiuo žodžiu. Because if you asked a Jewish person about their Bible, they would not call it Old Testament, they would call it Tanakh. Nes jeigu paklaustumėt pas žydą apie jų šventąjį raštą, jie jo nevadina Senuoju testamentu, jie jį vadina Tanakh. So, this word is a useful word to know because it contains the 3 sections of the Hebrew Bible. Šį žodį verta žinoti, nes šitas žodis susidaro iš 3
kitų žodžių, kurie nusako Biblijos skyrius. The first section is called Torah, which in Hebrew, as you can see, means law. Pirmas toksai skyrelis būtų Tora, tai hebrajiškai įstatymas. And it consists of the first 5 books of what we call the Old Testament. Ir Tora susideda iš pirmų 5 Senojo testamento, kaip mes jį vadiname Senojo testamento knygų. And it is considered to be the center or the key part of the Hebrew Bible. Ir žydams tai yra pagrindinė, raktinė šventojo rašto dalis. The second part, which we will not be dealing with, is in Hebrew, Nevi'im, or the prophets. Kitas skyrius, kita dalis yra Nevi'im, tai pranašai. And the final section, which again we will not be dealing with in these presentations, is the Ketuvim, or the writings in Hebrew. Ir trečioji dalis, tai Ketuvim, tai yra raštai likusieji. Nei pranašų, nei raštų mes nenagrinėsime šitam paskaitų cikle. So if you take the first letter of Torah, if you take the first letter of Torah, Nevi'im, Ketuvim, you get the word Tanakh. Tai yra akronimas, pats pirmas raidės paėmus, Toros, Nevi'im, Ketuvim, mes gauname žodį Tanakh. Now, the word Pentateuch literally means 5 scrolls. Pentateuch, tai yra Penkiaknygė, kaip ir lietuviškai, taip ir Pentateuchas, graikiškai reiškia 5 ritiniai. So here is an image of people celebrating the festival of the joy of the Torah at the Western Wall in Jerusalem. Čia matote paveikslėlyje prie vakarinės Jeruzalės šventyklos sienos, kaip žmonės švenčia festivalį, švenčia Toros pagerbimo šventę. So you can see that the way in which the Jewish people keep their scriptures is not so much in a book like we would do with our New Testament, but on a scroll. This was the ancient way in which the writings were kept. Čia puikiai matosi, kaip žydai iki šių dienų laiko savo raštus. Ne kaip mes įpratę knygoje, kaip mes skaitytumėm Bibliją, bet ritiniuose. Tai yra šventasis jų raštas. Now, if you went into a synagogue, in the synagogue there is something called the ark. Jeigu nueitumėt į sinagogą, sinagogoje yra vieta pavadinimu ark. And in the ark are kept all the scrolls of the scriptures. Ir arkoje ir paskrynioj yra laikomi visi ritiniai, kurie yra sinagogoje. So these are 2 scrolls from the synagogue that was at Auschwitz in Poland. Štai matome nuotrauką 2 ritinių, kurie buvo rasti Aušvico sinagogoje. And you notice the silver crown. Ir iš karto pastebime sidabrinę karūną. So the rabbis of old wondered, what does God do every day? Rabinai, anksčiau, seniai rabinai galvodavo, ką Dievas veikia kiekvieną dieną. And according to the rabbis, in heaven there is the original Torah. Ir pasak jų rabinų, danguje yra tikroji Tora. And over every letter of the Torah is a silver crown. Ir virš kiekvienos Toros raidės yra sidabrinė karūna. So God spends his time polishing the crowns. Ir Dievas kiekvieną dieną taip laiką leidžia, valo tas karūnas. That might sound amusing, but the really important point is this, that for Jewish people, the Torah is literally the word of God. Gali skambėti smagiai kaip juokelis, bet reikia turėti omenyje, kad žydui Tora yra tiesioginė to žodžio prasme Dievo žodis. So the original is in heaven, but what we have here on earth is a copy, a facsimile.
Ir Dievo žodžio originalas yra danguje, bet tai, ką mes turim čia žemėje, yra kopija to žodžio. And the silver crown is a reminder that the text is honored, is revered as the word of God. Ir karūna yra priminimas, kad šis tekstas į jį žvelgiama kaip į tikrąjį Dievo žodį. Excuse me. So the Hebrew way of describing each of the 5 books is a little different to the way we would do so. Žydiškas būdas Penkiaknygės knygoms pavadinti, jie vadina jas truputėlį kitaip, negu mes įpratę girdėti ir jas vadinti vakarų kultūroje. So the Hebrew way is to take the opening words of each book as the title. Žydiškas būdas yra knygos pavadinimą laikyti pirmaisiais tos knygos žodžiais. So in the beginning is the first book. Tai pirmoji knyga yra pradžioje. And then you can see here in Lithuanian the titles to the books. These are the first lines of each book. Štai taip lietuviškai, kaip matot dešinėje, lietuviškai būtų pavadinimai pagal žydų paprotį, pagal pirmąją tos knygos žodį, pagal pirmąją frazę. But the Christian tradition is to give them names that describe what the books are about. Jau krikščioniška tradicija yra pavadinti knygas pagal tai, apie ką jos yra. So for instance, what we call Genesis is about the beginnings of the world, the beginnings of humanity, the beginning of God's relationship with Israel. Tai, ką mes vadinam pradžios knyga, tai ir kalba apie pradžias, pasaulio pradžią, žmonijos pradžią ir žmogaus ir Dievo meilės kelionės ir santykio pradžią. And the next time we meet, we're going to look at a theme from Genesis. We're going to look at the story of Abraham. Kitą kartą sekanti mūsų paskaita, jau mes imsim vieną temą, būtent iš pradžios knygos apie Abraomo istoriją. The second book we call Exodus, and it talks about the going out, the rescue of the people of the Hebrews from Egypt, and they're going out of Egypt, and they're going into freedom. Antroji knyga vadinasi Išėjimo knyga ir ji būtent ir kalba apie išėjimą žydų tautos iš Egipto, iš vergijos ir atėjimą į pažadėtą kraštą. And in our third meeting, we're going to look at the story and theology of the Exodus. Trečiajame susitikime mes kalbėsime būtent apie išėjimo įvykių teologiją. The third book is called Leviticus. And at least in the Latin translation, I can't say about the Lithuanian translation, but in the Latin translation, these are rules and laws associated with the tribe of Levi. Ir trečioji knyga yra kunigų knyga, ir sako, nežinau kaip lietuvių kalboj, bet tai yra su Levio giminės, lotyniškai matosi, kad Levio giminės, tai kunigų giminės istorija susijusia ir papročiais, ir nuorodomis. Pas mus kunigų, bet tai yra kunigų vien tik tai Levio giminės. Nesigirdi lietuvių kalboje šito. The book of Numbers is called this because it deals with a census or a counting of the people of Israel. Skaičių knygą mes taip ir vadinam, nes jinai apie Izraelio tautos klajonę dykumoje metu, skaičių ir kaip tas skaičius kito ir pasakojimas apie būtent. Now, according to the Bible, half of the book of Exodus, all of the book of Leviticus, and 1/3 of the book of Numbers all happens at Mount Sinai. Kaip Biblijoje parašyta, tai pusė Išėjimo knygos, visa kunigų knyga ir trečdalis skaičių knygos visas veiksmas vyksta šitų visų ištraukų vienoje vietoje Sinajaus kalne. And this is where God makes a covenant with Israel. Ir tai yra būtent tas akimirka, ta vieta, kur Viešpats sudaro sandorą su savo tauta. So in our fourth meeting, I am going to do a presentation on the idea of covenant.
Ir tai ir ketvirtasis susirinkimas mūsų, susitikimas būtent ir bus šią temą apie šią sandorą, pirmąją sandorą. The final book is called, from a Latin Greek name, Deuteronomy, and it means a second law. Paskutinioji knyga Toros yra pakartoto įstatymo, taip ir reiškia lotyniškai Deuteronomy, antroji įstatymo knyga. And it's presented as a long sermon by Moses before the people enter the land. Ir ši knyga yra tokia parašyta kaip ilga Mozės prakalba prieš įžengiant į pažadėtą žemę. So in my final presentation to you, I'm not going to study Deuteronomy, but I am going to look at how did Israel come to be in the land. Tai paskutinysis mūsų susitikimas būtent ir bus. Konkrečiai nekalbėsiu apie pakartoto įstatymo knygą, bet labiau kalbėsiu taip plačiau, kaip išrinktoji tauta atėjo į pažadėtąją žemę. So I have made available to Rastislav a set of notes in English, and I'm sure if you make some arrangements to email him, he will make those notes available, or maybe at the end of the presentation, he will tell you how to get them. Aš nusinčiau tėvui Rastislavui užrašus, daugiau, kur yra plačiau parašyta būtent apie sandarą, apie šitą paskaitą, kurią kalbam, ir norėčiau, kad tėvas Rastislavas po paskaitos, jeigu kažkas norės, pasidalintų tais užrašais. Many people today say that the Bible is a book, but I want to have you to think that the Bible is a library. Dauguma žmonių šiandien išgirdę žodį Biblija galvoja, kad tai yra knyga. Norėčiau, kad mes šiandien ir pradėtumėm galvoti labiau apie Bibliją kaip apie biblioteką. So, here are different shelves in the library. Štai yra skirtingos bibliotekoje lentynos. Here is the section of the library called Old Testament. Štai skyrius, kuris vadinasi Senasis testamentas. And the section called New Testament. Ir Naujasis testamentas. So let's go into the Old Testament section of the library. Šioje bibliotekoje pažvelkime į Senojo testamento skyrių. Here is our Torah. Štai Tora. With our 5 books. Su 5 Toros knygomis. Here are the Nevi'im, the prophets. Štai yra Nevi'im, pranašai. And here is the 3rd section of Tanakh, the Ketuvim. Ir štai Ketuvim, raštai. Now, this is a slide which shows the Protestant understanding of the Old Testament. Ši skaidrė dėmesio rodo protestantiškai supratimą. I could not find a slide with the Catholic understanding of the Old Testament. Nepavyko per šį laiką surasti skaidrės, kur būtų parodyta ir katalikiškoji versija. So here in this space there will be some extra books. Katalikiškoje Biblijoje šioje vietoje būtų dar kelios knygos. But that's for another day. Bet tai aptarsim kitą dieną. We're going to focus here on this first section called Torah. Dabar susitelkime į pirmą šitą sekciją, pirmą skyrių Torą. So I hope that first little phase of my presentation has not been too technical. It really is child's play. All I need you to remember is Tanakh, and the first section of Tanakh is Torah. Viskas, ką norėčiau, kad išsineštumėm, galbūt truputėlį nuobodoka ir techniška buvo šita pirmoji dalis, bet norėčiau, kad dabar išsineštumėt vieną dalyką, kad hebrajiška Biblija vadinasi Tanakh ir tai yra Tora, rytiniai. So now I would like to take you to the second section of tonight's presentation. Dabar eikime į kitą šio vakaro skyrelį. Which has to do with authorship, or how did the Torah get written? Ir kalbėsime apie autorystę, arba kaip Tora buvo įraštinta. So let us start with the traditional Jewish view. Pradėkime nuo tradicinio žydų požiūrio.
which simply says that Moses wrote the Torah. Tai paprasčiausiai tradicija, kuri sako, kad Mozė parašė Torą. However, people discovered very quickly that when you read the Torah, there are sections that Moses could not have written. Ir gana greitai žmonės pastebėjo, kad skaitydami Torą prieiname vietas, kurių Mozė tikrai negalėjo aprašyti. For instance, there's the account of Moses' death. Pavyzdžiui, Mozės mirties įvykis aprašytas pakartotų įstatymo knygoje. So if I read the English text, those of you who are following in Lithuanian, you can follow the Lithuanian text. Aš dabar skaitysiu angliškai, o jūs galite lietuviškai irgi. Then Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab at the Lord's command. He was buried in a valley in the land of Moab, opposite Beth Peor, but no one knows his burial place to this day. Now, if Moses obviously could not have written that section, he could not have described his own death and burial. Akivaizdu, kad Mozė negalėjo parašyti šios ištraukos. Mozė negalėjo aprašyti pats savo mirties įvykio. And that little phrase, to this day, nobody knows where he is buried, to this day, suggests a time difference between the death of Moses and the person who is talking about the death of Moses. Ir dar viena frazė, tai yra aprašoma Mozės mirtis ir formulė. Iki šios dienos niekas nežino, kaip matėme, iki šios dienos niekas nežino, kur yra jo kapas. Šita frazė suponuoja laiko atstumą tokį tarp to, kas įvyko su Mozė ir to, ką autorius aprašinėja šiandien, kad šiandien mes iki šios dienos. Tai reiškia, tas laiko atstumas yra ir tai yra kitas autorius. So this suggests already that the Torah may have been an edited work, that there's the hand of the editor displayed here. Ir tai jau vienas iš rimtų ženklų, kad Tora yra toks redakcinio pobūdžio, redaguotas tekstas, ne vien Mozės žodžiai. So let me take you to another text in the book of Genesis, which is part of the story of Abraham. Trumpai pažvelkime į kitą ištrauką Abraomo istorijos pradžią, iš pradžios knygos. Again, I'll read the text in English, but you can see it there on the right-hand side in Lithuanian. Vėlgi neversiu aš, bus skaitomas angliškas tekstas, o jūs galite sekti jį lietuviškai. So this is talking about a journey that Abraham made. Abram passed through the land to the place at Shechem, to the oak of Moreh. At that time, the Canaanites were in the land. Now, the interesting thing here is that this is presupposing a time after Moses when the Canaanites were either incorporated into Israelite society or they had been driven out. So Moses could not have written this. This is an event that took place after the death of Moses. Kananiečių tautos paminėjimas būtent irgi suponuoja dar vienas yra ženklas, kad Mozė negalėjo parašyti, nes tai yra jau po Mozės buvusio istorinio laikotarpio dalis, tos istorijos dalis, kuri rodo, kad tai tikrai vėlesnis tekstas negu Mozės gyvenimo. Again, in Genesis, you have a reference to the land beyond the Jordan. Pradžios knygoje taip pat mes turime dar ir nuorodą į kraštą už Jordano upės. Let me read the text. Vėlgi tekstą skaitykime. Again, you can follow in Lithuanian on the right-hand side. When they came to the threshing floor of Atad, which is beyond the Jordan, they held there a very great and sorrowful lamentation, and he observed a time of mourning for his father 7 days. Do not worry about what the text means. Nesijaudinkite apie viską, kad nesuprantat visko, ką tekstas aprašo.
But again, remember, if this were, this is talking about a land beyond the Jordan. Ir vėlgi žiūrėkit, atrodo, Mozė neįžengė į pažadėtą kraštą, o jau kalbam apie kitą Jordano pusę. So again, the speaker of this text or the writer of this text is someone who is living in Israel and referring to the territories across the Jordan. Ir vėlgi, matom, kad šio teksto autorius akivaizdžiai gyvena jau Izraelyje ir kalba apie kraštus anapus Jordano, kitus kraštus. But Moses never enters the promised land. Mozė niekad neįėjo į pažadėtą žemę. So here is Israel, here is the river Jordan, here is the land beyond the Jordan. Štai jums parodė Izraelis, Jordano upė ir žemė anapus Jordano. So the speaker of this text in Genesis is talking about this land here. Taigi panašu, kad kalbėtojas kalba apie žemę kitapus Jordano, štai šią. But the speaker is in Israel, Bet jis pats yra Izraelyje, where Moses never went. o Mozė ten nebuvo. This here is Mount Nebo, Čia Nebo kalnas yra. and according to tradition, this is where Moses is buried. Pagal tradiciją tai yra vieta, kur Mozė mirė ir yra palaidotas. So in the book of Deuteronomy, Moses speaks a sermon to the people before they enter the promised land. Tai pakartoto įstatymo knyga yra, kai Mozė ant šio kalno kalba savo tautai prieš įžengiant į pažadėtąją žemę. But Moses himself never entered the land. Bet jis pats miršta ir niekad neįžengia į pažadėtą žemę. So what I'm saying is that there are texts in the Torah where the perspective is of someone who is resident in the land. Taigi, ką noriu pabrėžti ir pasakyti, kad Toroje yra autoriaus perspektyva, autoriaus, kuris panašu, kad gyvena pažadėtoje žemėje, jau yra įžengęs į ją. Then there are things in the Torah that occur in twos, two different accounts of certain things. Ir yra dar Toroje tokių dalykų, kurie pasikartoja du kartus, dauguma dalykų, pasižiūrėsim į juos. For instance, the story of creation. Pavyzdžiui, sukūrimo pasakojimai. The first story of creation is in Genesis 1 and the first 4 verses of Genesis 2. Pirmasis sukūrimo pasakojimas yra visas pirmas skyrius ir 4 antrojo skyriaus eilutės. And it's the famous story of the 7 days of creation. Ir tai yra žymioji sukūrimo pasakojimo per 7 dienas sukūrimo pasakojimas, kai Dievas per 7 dienas sukūrė žemę. And according to this story, man and woman are created on day 6. Pasak šios istorijos, vyras ir moteris yra sukurti, žmogus sukurtas 6 dieną. And this is the greatest act of God's creation. Ir tai yra didžiausias Dievo kūrimo darbas. And then on day 7, God rests. Ir 7 dieną Dievas ilsėjosi. But immediately after that story, you have a different story of creation. Ir tuo jau pat seka kitas sukūrimo pasakojimas. In this story, God creates Adam and nobody else. Šiame sukūrimo pasakojime Dievas sukuria Adomą ir nieko kito. And then God sees that Adam is lonely. Ir pamato, kad Adomas yra vienišas. So to help Adam, God creates all the creatures of the world. Ir kad padėtų ir Adomo vienišumui, Adomui, Dievas sukuria visą kūriniją ir visus gyvūnus, gyvas būtybės žemėje. But Adam is still lonely. Bet Adomas vis tiek vienišas jautėsi. So eventually God takes a rib from Adam's side and creates woman. Ir galiausiai Dievas paima šonkaulį užmigdęs Adomą ir sukuria moterį iš jo paties. So here are two very, very different stories of how creation came about and how male and female came about. Štai du labai skirtingi iš tiesų pasakojimai apie tai, kaip buvo sukurtas pasaulis ir kaip vyras ir moteris buvo sukurti. Also, when you read the Torah, you find that there are two names for God. Taip pat, kai skaitome Torą, matome, kad į Dievą kreipiamasi dviem skirtingais vardais, kreipiniais. One of those names is this one here. I don't know how in Lithuanian you pronounce this.
in the English-speaking countries, we tend to pronounce it as Yahweh, but it is translated in the Bible as Lord. Taip, mes irgi tartume Jahve ir lietuviškai, kaip ir angliškai ir hebrajiškai skaitoma, ir jis verčiamas angliškai Lord, o lietuviškai mes matome savo vertime viešpats šio žodžio vertimą. And this is one of the names of God. Ir tai yra vienas iš kreipinių, kurie vartojami Dievui. And right through the Torah, you will find texts where God is called by this name. Ir skaitydami Torą mes pamatysime tikrai dažnai, kai į Dievą kreipiamasi būtent šitaip, viešpatie arba viešpats. But equally, God is called by another name, Elohim. Ir taip pat pradžios knygoje ir Toroje viešpatį kreipiamas ir kitų Elohim kreipinių. Which is just the Hebrew name for God. O tai yra tiesiog hebrajiškas kreipinys Dievui, Dievas. So again, there are texts right through the Torah where God is only called Elohim. Ir vėlgi yra tam tikri tekstai Toroje, kur viešpats vadinamas tik Elohim. And again, when it comes to the sacred mountain at which the covenant was given, some texts call the mountain Horeb, and other texts call the mountain Sinai. Ir šventasis kalnas, taip pat dar vienas dublis, yra du tarsi šventieji kalnai, nes vieni tekstai sako, kad buvo sandora sudaryta ir ant Horebo kalno, kita ant Sinajaus kalno. So what I'm saying here is that the Pentateuch does not easily allow the theory that Moses is the single author. Penkiaknygė, negalima taip lengvai į šitai tradicijai pasiduoti, kad Penkiaknygė tikrai parašė Mozė, nes matom daugybę įrodymų, kad taip nėra. And that there are many elements in the Torah which suggest that that it was not written by a single author. Ir daugybę ženklų, daugybę įrodymų Penkiaknygėje randame, kurie rodo, kad Mozė tikrai negali būti vienintelis autorius, kad tai nėra vieno autoriaus darbas. Now, I have to be very respectful here. Aš turiu su visa pagarba pasakyti. Because in my work here in Belfast, I work a lot with the Jewish community. Turiu tikrai, aš kalbu su pagarba žiūrėdamas Torą, nes Belfaste, čia kur dirbu, aš dirbu ir su vietinė žydų bendruomenė. And Jewish people hold by faith that Moses is the author of the Pentateuch. O žydai jau tiki šituo dalyku ir nekvestionuoja jo, kad Mozė yra tikrasis Penkiaknygės autorius. But it has been mainly Christian scholars since about the 18th century who have questioned that this could be the case. Šį klausimą autorystės būtent iškėlė krikščionių mokslininkai nuo 18 amžiaus tyrinėjantis autorystę, kas galėjo parašyti šį tekstą. So what I want to suggest to you is that looking at this from a scholarly point of view, albeit a Christian scholarly point of view, the Pentateuch is the result of an editorial process that is extremely complex. Tai kai aš kalbu ir iš krikščioniško požiūrio taško, ir iš akademinio, mokslinio požiūrio taško, ir sakau, kad turime išvadą tokią, kad Penkiaknygė yra redakcinio proceso vaisius, kuris yra labai sudėtingas. Gintas, I'm thanking you that you're keeping up with me. I hope you are not too tired. It's okay, thank you. Okay, so what I would like to do in the final section is just show you some of the theories as to how scholarship thinks the Pentateuch was formed. Ir paskutinėje šio vakaro tokioj potėmėje norėčiau pristatyti keletą teorijų, kaip mokslininkai mano, kaip buvo ir kaip susiformavo būtent Penkiaknygė. So there was a French medical professional called Jean Astruc
who in the 18th century came up with a theory that was called the old documentary hypothesis. 18 amžiuje vienas prancūzų gydytojas sugalvojo tokią teoriją, iškėlė teoriją, kuri vadinasi senoji dokumentinė hipotezė. Basically, he looked at the book of Genesis only. Iš esmės, jis žvelgia tik į pradžios knygą. And he saw some of the things that I've been showing you. 2 names for God, 2 stories of creation, 2 holy mountains. Ir jis pastebėjo šitus dalykus, apie kuriuos mes ką tik kalbėjome, pasikartojančius 2 sukūrimo pasakojimai, 2 šventi kalnai ir juos kreipė dėmesį. And he concluded that the book of Genesis was made up of 2 sources. Ir jis padarė tokią išvadą, kad veikiausiai pradžios knyga yra sudaryta iš 2 šaltinių. And that these sources were originally independent of each other. Ir kad originaliai iš pradžių tie šaltiniai buvo nepriklausomi vienas nuo kito, atsirado atskirai. And that at some point they have been combined by an editor. Ir kažkokiame laiko momente jie buvo sudėti ir suredaguoti į vieną tekstą. But he kept his research solely to the book of Genesis, uniquely to the book of Genesis. Jo tyrimas apėmė tik pradžios knygą. Then in the late 19th, early 20th century, there was a German scholar by the name of Julius Wellhausen. 19 amžiaus antroji pusė, 20 amžiaus pradžioj dar atsirado vienas tyrinėtojas švento rašto, Julius Wellhausen, Vokietijoje. And he came up with a different theory called the new documentary hypothesis. Ir jis kitą teoriją sugalvojo, kuri vadinasi naujoji dokumentinė hipotezė. And he looked at the entire Torah. Ir jis jau žvelgia į visą Penkiaknygę, į visą Torą. And he believed that it was made up of 4 independent documents. Ir jo teorija sako, kad panašu, kad Penkiaknygė sudaryta iš 4 atskirų šaltinių dokumentų. That these were originally independent. Ir tie šaltiniai buvo iš esmės atskiri ir nepriklausomi vienas nuo kito kažkurio metu. And that over time they were combined together. Ir laikui bėgant jie buvo sudėti į vieną knygą, į vieną tekstą. And I will come back to this in a moment. Tuoj grįšim prie šios teorijos. This is a man called Hermann Gunkel. Tai žmogus vardu Hermann Gunkel. And Hermann Gunkel looked at what were called oral traditions. Ir jis tyrinėjo, šitas žmogus, 19 amžiaus antroje pusėje, kaip matot, tyrinėjo žodinės tradicijas. Which he called Sagen. Kurias jis praminė Sagen. And he argued that over time, these oral traditions formed a written text. Ir jo argumentas ir iškelta teorija, kad žodinė tradicija keliavo iš pradžių istorijos visos žodinė tradicija ir tik tai vėliau tapo tekstais, buvo įraštinti. Now it gets a little bit more complicated. Na, truputėlį sudėtingiau dabar. Here is another German scholar. Dar vienas vokiečių mokslininkas. Gerhardas von Radas. And he argued that the basic introductory part of the Old Testament was not a Pentateuch, but a Hexateuch. Jis iškėlė teoriją, kad Įvadas ir pagrindinė dalis Senojo testamento nėra Penkiaknygė, yra šešiaknygė, Hexateuchas. Hexa meaning 6. Hexa reiškia 6. So for von Rad, the unit was the Pentateuch and Joshua, the book of Joshua. Jis prie Penkiaknygės dar pridėjo 6, tai Jozuės knygą. His theory is not followed very much today. Šiandien jo teorija nelabai kas seka. So we have a Pentateuch and a Hexateuch. Why not a Tetrateuch? Turim Penkiaknygę, šešiaknygę, tai kažkam reikėjo sugalvoti ir keturknygę. So this is Martin Noth, another German scholar,
who argued that the first unit of the Bible was not a Pentateuch, not a Hexateuch, but a Tetracheuch, meaning 4. Ir vat Martinas Notas, mokslininkas, kuris iškėlė teoriją, kad iš tiesų yra 4 pagrindinės Toros knygos ir tai yra visos knygos išskyrus pakartotų įstatymų knygą. Ir praminė šitą teoriją 4 knygai. So here's a diagram that might help. Štai skaidrė, kuri gal padės susigaudyti šitose teorijose. According to Judaism, the first unit of the Bible is the Torah, as we have seen, written by Moses. Pasak žydų, pirmos 5 knygos yra Tora, įstatymas, kuris susideda iš 5 knygų. Wellhausen, in his new documentary hypothesis, argues that the first unit of the Bible is a Torah of 5 books. Ir Velmanas, kuris naują teoriją sukūrė, hipotezę dokumentinę, jis laiko Penkiaknygę būtent 5 knygomis. Gerhard von Rad talks about a Hexateuch, Torah plus Joshua. Gerhardas von Radas kalba apie Hexateuchą ir 6 knygę, pridėdamas Jozuės knygą. And finally, Martin Noth talks only about a Tetracheuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Ir Martinas Notas kalba apie Tetrateuchą 4 knygas, tai nepridėdamas pakartotų įstatymų knygos. So the final thing I'd like to do is to go back to Wellhausen's new documentary hypothesis as a possible way of understanding how the Torah came to be formed. Ir pabaigoje, jau baigiant, norėčiau grįžti prie naujosios dokumentinės hipotezės, kuri sukurta Wellhauseno, kuri kalba apie 4 šaltinius, iš kurių buvo sudarytos 5 Toros knygos. Now, Wellhausen, his theory is that the Pentateuch is a coming together of 4 written documents. Ir vat jo teorija būtent ir yra, kad Penkiaknygė yra sudėta iš 4 kažkada buvusių nepriklausomų vienas nuo kito tekstų. 4 independent, complete, written documents. Tai reiškia, kažkada tai buvo 4 nepriklausomi, užbaigti, užrašyti dokumentai, tekstai. So the first of these documents he called the Yahwist source, or the J source. Pirmąjį iš šių šaltinių jisai vadino jehvistiniu šaltiniu. And that this was composed in the kingdom of Judah around 1000 before Christ. Ir kad tai buvo Judėjos karalystėje maždaug 1000 metų prieš Kristų parašytas tekstas. And in this text, God is uniquely called Yahweh. Ir šis tekstas vieningai visuomet Dievą vadina Jahve. Then he proposed 3 other texts. Tuomet jis pasiūlė dar kitus 3 šaltinius, 3 kitus tekstus. The E source, or Elohist source, he argued was written in Israel in 800 before Christ. Antras šaltinis buvo šaltinis arba elohistinis šaltinis, kuris buvo parašytas maždaug 800 metų prieš Kristų ir raštintas. And in this text, God is uniquely called Elohim. Šiame šaltinyje, šiame tekste Dievas vadinamas visur vieningai Elohim. Then he proposed a D source, which he argued was composed in Jerusalem between 640 and 609 before Christ. Kitas šaltinis, kurį jis išskyrė, D šaltinis, kaip matote, tai yra pakartotų įstatymo šaltinis, kuris maždaug įraštintas turėtų būti apie 600 metus prieš Kristų. And finally, there was a priestly source, which was composed in Jerusalem after the exile. Ir kunigų šaltinis, kuris panašu, kad buvo įraštintas Izraelyje po tremtiniam laikotarpyje. Now, I hope you are still with me. Tikiuosi vis dar klausotės ir I'm near pavyksta the sekti. presentation.
jau netoli pabaigos esame. What I do want to do is a little tiny bit of biblical history to understand what Wellhausen is arguing. Ką noriu pristatyti, tai truputėlį biblinės istorijos, dėl ko Wellhausenas iškėlė šitą teoriją. So if we go back to 1000 BC, Jeigu grįžtumėm į tūkstantuosius metus prieš Kristų, we have the kingdom of Israel and Judah united under King David. tai turėtumėm karalių Dovydą ir suvienytas Izraelio ir Judo karalystės. And according to Wellhausen, the J source, the Yahweh source, comes from the south here, comes from Judah around 1000 BC while David was reigning. Pasak Wellhauseno, jahvistinis šaltinis kyla būtent iš pietinės Judo karalystės Dovydo valdymo metais. Now, David ruled over Israel and Judah for 40 years. Dovydas karaliavo 40 metų abiem karalystėm. And after him, his son Solomon ruled for about 40 years. Ir po jo sūnus Saliamonas taip pat karaliavo apie 40 metų. But when Solomon died, there was a civil war. Po Saliamono mirties kilo karas. And these two parts of the land separated. Ir šios dvi karalystės atskilo viena nuo kitos, civilinis karas toksai prasidėjo. So there was an independent kingdom of Judah and an independent kingdom of Israel. Ir nepriklausoma Judo karalystė, ir nepriklausoma Izraelio karalystė pradėjo gyvuoti. And Wellhausen argued that the second source, the Elohist source, came from Israel, from this kingdom of Israel, this northern kingdom. Ir Wellhauseno teorija yra, kad antrasis šaltinis, elohistinis šaltinis, kilo iš šiaurinės Izraelio karalystės. Things get very difficult. There arises in the Middle East a very powerful empire called Assyria. Viskas pradeda darytis labai komplikuota, kuomet atsiranda labai galinga galia artimuose rytuose, tai Asirijos karalystė. And in 722, it occupies the northern kingdom of Israel. 722 metais prieš Kristų Asirija okupuoja Izraelio karalystę, šiaurinę karalystę. That means the little kingdom of Israel disappears. Tai reiškia, Izraelis dingsta nuo žemėlapio, šiaurinė karalystė. But Judah continues as an independent country. O Judo karalystė vis dar lieka nepriklausoma. But eventually, in around 586 BC, another powerful country, Babylon, becomes the power here in the Middle East, and it invades Judah and brings the people into exile. 586 metais prieš Kristų iškyla dar viena galinga galia viduriniuose rytuose, tai Babilonijos karalystė, kuri jau Judo nebepalieka ir apima, okupuoja ir Judą. And when the people come back from Israel, you have the province of Judea, the province of Samaria, and Galilee. Provincijos, kurios Izraelyje gyvuoja, tai yra Judėjos, Samarijos ir Galilėjos. So according to Wellhausen, the other two sources, the Deuteronomistic source came from the kingdom of Judah before the exile. Tai pasak Wellhauseno, kiti du šaltiniai, tai pakartotų įstatymo šaltinis kilo iš Judo karalystės po tremties. And the final source, the priestly source, the peace source, came from the province of Judea after the exile. Atsiprašau, kad pakartotų įstatymo prieš tremtį šaltinis, o kunigų šaltinis jau po tremties taip pat iš tos pačios Judėjos provincijos kilo. So this little diagram might help you understand, first of all, what Wellhausen was saying and how we might understand it a bit differently today. Štai šitą schemą labiausiai turbūt padės suprasti, ką sakė Wellhausenas ir kaip mes žvelgiame
akademiškai, moksliškai į sandarą Toros šiandien. Here are Wellhausen's 4 texts: Yahwist, Elohist, Deuteronomist, priestly. Štai tie 4 nepriklausomi šaltiniai: jehvistinis, elohistinis, deuteronominis, tai yra pakartoto įstatymo, ir kunigų. So he argues that the J text existed during the time of David and Solomon. That's when it was written. Tai pasak jo, šitas jehvistinis šaltinis buvo Dovydo ir Saliamono karaliavimo metais užrašytas. And here is the date 922. That's when Solomon died and the civil war happened and the country was split in 2. Ir štai 922 metais prieš Kristų ta data pažymėta, kai Saliamonas mirė ir Izraelio karalystė pasidalino. So as the J text was being formed, also the E text was being formed, the Elohist. Todėl, kai pietinėje karalystėje formavosi jehvistinis šaltinis, šiaurinėje karalystėje formavosi elohistinis šaltinis. 722 is when the Assyrians occupied Israel, the northern kingdom. 722 yra data, kuomet asirai atėjo ir okupavo šiaurinę Izraelio karalystę. And according to Wellhausen, there was a concern that the northern traditions of the Elohist source would go missing, so they were combined with the Yahweh source to form this JE source. Ir pasak Wellhauseno, kai buvo okupuota karalystė, dėl baimės, kad dings elohistinis šaltinis, susiformavo jungtinis tekstas, abu šaltiniai buvo sudėti į vieną. So the northern kingdom of Israel is now gone. Šiaurinės Izraelio karalystės nėra. And there is only the kingdom of Judah. Ir tik pietinė Judo karalystė. And at some point in its history, there was a reform that produced the Deuteronomist text, a religious reform. Ir kažkuriame laikotarpyje, tada, kai gyvavo tik viena karalystė, kilo toksai, buvo įrašytas kitas tekstas, nes kilo kita religinė tradicija. And then in 586, the Babylonians destroyed Judah. Ir 586 metais prieš Kristų babiloniečiai užėmė ir sunaikino Judo karalystę. And the exile began. Ir prasidėjo tremtis. And then in 539, that exile came to an end. 539 metais baigėsi tremtis Babilonijos. So the people realized that they nearly had lost everything. Ir žmonės suprato, kad nedaug trūko, kad būtų viską praradę. So after the exile, the D document and the priestly document were added to the JE document to form the Torah. Ir jausdami grėsmę, kad viskas gali išnykti ir tradicija, kaip paragavę tremties žydai, po tremtiniam laikotarpį suformavo vieną tekstą iš visų religinių tekstų ir šaltinių, kuriuos turėjo, buvo suformuotas vienas tekstas kaip įstatymas religinė Dievo žodis Torah. Now the weakness in Wellhausen's theory is that they all start with written documents. Silpnumas Wellhauseno teorijos ir kur yra yda, kad jis visuomet pradeda kalbėti jau nuo įraštintų dokumentų, kurie prieš tai dar buvo žodinė tradicija. So today we would believe that before there were any written documents, there were oral documents. Šiandien žvelgdami mes dar pridedame daugiau, žvelgdami labiau į praeitį, kad prieš įraštintus tekstus vis dar buvo iš žodžio, iš lūpų į lūpas keliaujanti tradicija. And other written sources. Ir kad egzistavo vis tik daugiau negu 4 šaltiniai. So these eventually got written down into these 4 texts, but how it happened, we really do not know. Ir kaip ir kas užrašė ir suredagavo šitus 4 tekstus, sudėjo 4 šaltinius į vieną, iš tiesų mes nežinome. So if you take this as part of the Torah, leaving out the book of Deuteronomy for the moment, the red is the Yahwist, the blue the priestly, the green the Elohist, and the black is the work of the editor.
Taip, neimant dar pakartotų įstatymų knygos, taip žvelgiant į pirmasis 4 švento rašto knygas, štai taip atrodo, kaip išsidėstę šaltiniai, kaip jie yra susimaišę per 4 pradžios išėjimo kunigų ir skaičių knygas. So you can see, for instance, that the book of Genesis is a blend of Yahwist and Elohist with some priestly part in forming it. You can see the book of Exodus is mainly Elohist with some of the priestly element, whereas Leviticus and Numbers, which are all about rules and regulations and cultic matters, are primarily priestly. Tai pažvelgus, tai didžiausia mišrainė yra pradžios knygoje, kur dominuoja jehvistinis šaltinis, toliau einame į išėjimo knygą, kur elohistinis šaltinis ir vėliau daugiausiai visokios įstatymai ir religinės praktikos aprašytos po kunigų šaltinėje, po tremtiniame laikotarpyje. Ten dominuoja jau vėliau skaičių ir kunigų knygose. So thank you for your attention. As I said, the next time we meet, we won't be doing technical stuff. We're going to look at the story of Abraham. We're going to look at the Exodus. We're going to look at the idea of covenant, the relationship that God makes with Israel. And finally, we're going to look at how Israel comes into the land. Tai štai pabaiga šios dienos pristatymo. Atsiprašau, kad jis buvo toks ganėtinai techniškas, grubus, istorinis ir daug informacijos galbūt. Kitą kartą bus visai kitaip, nes jau šiame kontekste, šitoje perspektyvoje mes jau žvelgsime į patį tekstą, keliausime su Abraomu, vėliau žiūrėsime į sandorą ir kaip Izraelio tauta atkeliavo į pažadėtąją žemę, taip kitose paskaitose. Dabar jau po truputėlį žvelgsime į patį tekstą ir jo teologinę reikšmę. And thank you, Gintas, for your patience. Ir ačiū visiems už kantrybę. Ačiū Gintui, kunigui Gintai už vertimą, dėkojame tėvui Ciaránui už šią paskaitą ir Messengeriu gavome ne vieną klausimą, tai būtų dabar laikas juos užduoti. We have received a number of questions and now it's Q&A session, okay? I hope I can answer them. Tikiuosi galėsiu atsakyti. Žydai tikėjimu pripažįsta, kad Mozė yra Toros autorius. Žydai yra vadinama protinga tauta. Kodėl jie nepripažįsta akivaizdžių dalykų, kitų autorystės? Okay, the Hebrews, they think that the Torah was written by Moses, yes, as we talked. And they are considered to be one of the smartest people on earth. Why don't they acknowledge the academical, the scientific facts that show the authorship of many? Well, that's a very good question. I would agree they are one of the smartest peoples on the planet. Geras klausimas, pritariu, kad jie yra vieni protingesnių tautų planetoje. I suppose the distinction here is what do you hold academically or rationally and what do you hold by faith? And faith is another way of approaching reality. I would imagine for Jewish people, the fact that they hold that Moses is the author of the Pentateuch gives that Pentateuch, gives that Torah an authority. I mean, in the Jewish understanding, God gives it to Moses, Moses gives it to the people, and this is the way in which Jewish people are to lead their lives. So I suppose it's a distinction between the faith perspective and a more rational or academic perspective. Aš tai truputėlį trumpindamas atsakysiu, kad tai yra klausimas moksliško ir iš tiesų laikysenos realybės atžvilgių. Kaip mes žiūrime realybę, galim protu tik tai žiūrėti realybę, bet žydai žvelgia ir tikėjimu. Žvelgia, kad autoritetingumu, kad Dievas davė šitą tekstą, padiktavo Mozei, Mozė savo tautai ir tauta perdavė iš lūpų į lūpas. Ir jie tą tiki, jie ne tik žinojimu žvelgia į realybę ir priima realybę, bet ir tikėjimu. Ir šitą labai svarbu įsivardinti, kad ne vien tik moksliniais faktais ir akademiniam tiesom mes mąstome apie ir priimame tai, ką išgyvename kiekvieną dieną. Ir jiems tai įstatymas atkeliavęs iš Dievo. Ir šitas autoritetingumas Mozės ir Dievo
priimamas labiau tikėjimu negu kaip logika, akademinės žinios ar mokslinės žinios. Tikiuosi atsakiau į jūsų klausimą. But also we should realize that Judaism is a religion that has many sections in it, just as Christianity has, and that there are, of course, Jewish religious scholars who will approach the issue of the Torah and who wrote it from a more, shall we say, scientific point of view rather than a faith point of view. Ir žinoma, kaip ir krikščionybėje, taip ir žydų religijoje, tikėjime yra daugybė atšakų. Daugybė ir tikrai yra nemažai žydų mokslininkų, kurie iš tiesų žvelgia į šventuosius raštus šito moksliniu, akademiniu būdu, žvelgdami į tradiciją, bet tai jau labiau netikėjimo, o tokio akademiškumo klausimas. Thank you for the question. Ačiū už O klausimą. kas mums praktiškai, toks, kodėl svarbu žinoti, kad yra daug skirtingų Penkiaknygės autorių, kad Mozė nebuvo vienintelis autorius, mums skaitantiems šventąjį raštą, Senąjį testamentą. Okay, for us Christians who read the Old Testament, who read the Pentateuch today, why is it important to acknowledge the fact that the Pentateuch has many authors? Why is it important what we talked about today? Why is it important? That's a really interesting question. From a reader's point of view, of course, from a faithful From a reader's point of view. Well, from a Christian reader's point of view, is that right? Yes. Yeah. I think the important thing here is to realize that the inspiration of the Bible, the inspiration of Scripture, is not a kind of a slavish thing where one person is told just simply to write it down and that's the way it is. That God's Spirit works through many people and through historical events. So we've just looked at the Torah. Oh, I'm going too fast, Ginta, sorry. We've just looked at the Torah, but we could look at the whole Bible and see that the whole process of inspiration works through many people and through the events in the history of Israel. Okay, I'm writing it down. I'm sorry, I forgot that you had to translate it by sentence. Šitas klausimas, kodėl mums tai svarbu, nes mes žvelgiam per įkvėptumą, per šventosios dvasios ir tokią prizmę ir irgi žvelgdami į realybę, priimdami Dievo veikimą joje, mes turime pripažinti, kad Dievas per istoriją ir per skirtingus ir per daugybę žmonių ir per daugybę istorinių įvykių veikia taip, kad pasaulį atvestų iki išganimo. Iš krikščionybės, tai mes jau čia turėtume ir į Naują testamentą truputėlį žiūrėti. Bet taip pat sutrumpinant ir Dievas, kaip jisai veikia, mums svarbu. Per daug žmonių, per daug istorinių įvykių ir per Izraelio tautą iki pat šiandienos, kaip skaitytojų, kiekvienam svarbu yra žvelgti. Ir turbūt tas autorystė tokia daugeliopa, tokia daugelybė. Jinai būtent ir labai gražiai atspindi, kad Dievas vis tik rezga ir mezga tai, ką nori iš savo tautos per daugybę lūpų, ausų, širdžių ir protų. I paraphrased a little bit, sorry. I will remember with the next question to go sentence by sentence. Čia gal irgi toks truputį susijęs klausimas, bet kai nepraleisti, mes pradedam skaityti Senąjį testamentą ir gali atrodyti toks, kad Naujasis testamentas tartum yra svarbiau, nes jau rašo apie Jėzų, mums artimesnė, o čia buvo labai senai ir kai pradedam skaityti vardus besikartojančius ar tas istorijas, kurias norisi, nežinau, spalvas, tokias atrodo labai smulkius aprašymus, kodėl svarbu to nepraleisti, o ne toks atrodo palikti, ar visgi praleisti galima ir eisi prie to, kas įdomiau. Okay, the main part of the question is why not to skip all the boring parts, because this Old Testament is a lot of names, genealogies, a lot of historical events that seem not very important for us today, because we look at the world from a Christian point of view. So the New Testament is the main that we look through as Christians. Why is it important not to skip all these things that today seem irrelevant in the Old Testament? Again, I think that's a very
a very pertinent question. Labai neblogas klausimas. I think if we want to understand Jesus, and if we want to understand Paul, we need to understand the religious world that they came out of. Remember, Jesus wasn't a Christian. He was born, lived, and died a Jew. And what nourished his spirituality and his relationship with God is what we call the Old Testament. So if we want to, as Christians, if we want to understand him, then we need to understand the world he came out of, the religious world he came out of. And yes, I agree, the Old Testament is full of what you might call boring passages, names, battles, all kinds of things. But also it is full of a very passionate understanding of God. Sorry, Gintas, I went on. I have more to say. Okay, this part. Yeah. Visų pirma, žvelgiant į Naująjį Testamentą, mums svarbiausias Jėzus ir daugiausia taip pat daug Pauliaus laiškų, ir jeigu žvelgiam ir mums yra svarbiausias, netgi taip pat aukščiausia būdvardžio, aukščiausių laipsnių, svarbiausias Jėzus, tai tuomet mes turime, jeigu norim suprasti, ką Jėzus mums sako, kaip Jėzus gyvena, ką jisai daro ir ką jo padaryti veiksmai tuo metu reiškia ir ką jie gali reikšti mums šiandien, mums būtina suprasti, kas maitino jo dvasingumo, kas maitino Pauliaus dvasingumo, o jie kilo būtent iš žydiško religinio pasaulio ir tą pasaulį žydišką suprasti, ką mes vadinam Senuoju testamentu, Senojo testamentą suprasti, ir jį gilintis, tai iš tiesų atskleisti tai, kuo gyveno, kas maitino Jėzus. Neturėjo Naujojo testamento. Jėzus turėjo tik Senąjį testamentą, pagal jį mokė, jis būtent jį skaitė sinagogose. Ir mums būtina suprasti religinę aplinką, iš kurios kilo būtent šitas mūsų esminis asmuo. Jeigu mums svarbus Kristus, mes turime suprasti, ką jisai sako, o būtent kad suprastumėm, ką jisai kalba ir kaip kalba, turime gilintis į to meto ir tos religijos, tos tautos kultūrą, kontekstą ir suprasti tuos dalykus. Šalia to, kad ten yra daug kas nuobodžių, genealogijų, vardų, įvykių, karų aprašymų, šalia to Senasis testamentas iš tiesų yra pilnas labai passionate tokio aistringo santykio su Dievu, užrašymo tokio ir labai daug scenų, labai daug ištraukų, kur su Dievu, žmogaus santykis su Dievu yra labai gražiai atskleidžiamas apie būtent tokį santykį, kurį Jėzus parodė, kurį Jėzus skelbė, santykį su Dievu tėvu. Tai mes turime gilintis į šitą kontekstą. Okay, dar ne pabaiga atsakymo. Go on, yes. And the same is true of Paul. If we want to understand Paul, we will need to understand the Old Testament world he came out of. Taip pat ir su The Old Testament Paulium. world that nourished his spirituality. Taip pat kaip su Jėzum, taip ir su Paulium. Paulius irgi buvo žydas iš žydiško konteksto. Jeigu norim suprasti jo laiškus, tai ką jisai rašė ir kaip jis gyveno, net kaip krikščionis, visų pirma turime gilintis į tai, kas jo dvasingumą ir kas yra jisai kaip asmuo, iš kur jisai kilęs ir kodėl būtent vartoja tam tikrus žodžius, terminus, jis pažįsta įstatymą, kai apie jį kalba, tai vienas iš dažniausių žodžių ir mums svarbu, ir Paulių ir Jėzų norint suprasti, žinoti, iš kur jie atėjo ir kokiame kontekste jie gyveno ir kalbėjo. And of course, what was radical and revolutionary about Jesus is that he interpreted his Bible in a way, in a new way, with authority that led to people following him. And again, we need to try and understand how he interpreted the Old Testament in this new and radical way. And to do that, we need to know what the Old Testament is saying. Ir Jėzus, kodėl jį sekė minios, kodėl jo klausėsi mokymo, nes jis kalbėjo, kaip Naujas testamentas sako, kaip turintis galę, su gale kalbėjo. Jisai radikaliai, naujoviškai
interpretavo Senąjį testamentą. Jėzaus dauguma mokymų yra Senojo testamento interpretacija ir mokymai, kurių būtent pamatas stovi ant Senojo testamento teologijos. Tai jeigu norim suprasti Jėzų, mes turime ir Senąjį testamentą žinoti, ir tą teologiją, kurią jis interpretuoja, tas istorinius įvykius, pranašus, kuriuos jis cituoja ir interpretuoja. Mes juos turime žinoti, apie ką Jėzus kalba. And thank you for the question. Ačiū už klausimą, tikrai svarbus klausimas. Dar porą tokių irgi praktinių klausimų. Kaip skaityti Senąjį testamentą? Ar dalimis, nes žinot, kartais mes galim pradėti skaityti kaip romaną, ar geriau dalimis, istorijomis, mažais gabaliukais, kaip būtų tai, kas mums, ar studijuojant, ar leidžiant Dievui kalbėti per tai? Okay, a more practical question is how to read the Old Testament, how to pick the books, or just to read it like a novel, or spiritually to let God speak, and how to do it when it's so many things we don't understand. Like the question is about how to start reading and how to read the Old Testament the best way. Wow, that is a big question. Didelis klausimas. If I go back and say to you, think of the Bible, think particularly of the Old Testament as a library and not as a book. That's the first thing. Pirmas dalykas, tai atsimenat, kai sakiau apie Senąjį testamentą, kaip ir apie Bibliją, galvoti ne apie kaip knygą, bet kaip apie biblioteką, apie knygų rinkinį. So when you go into that library, some books are historical, some books are novels, some books are poetry. And you have to know what kind of book each of the books are before you read them. Tai vat, pirmas patarimas prieš skaitant, tai kai ateini į šitą biblioteką, į šitą knygų rinkinį pasiemi, prieš pradėdamas bet kurią knygą skaityti, pasidomėti žanru. Ar aš skaitau istorinę knygą, ar aš skaitau poeziją, ar pranašą, ar dar apokalipsę, ar kokį kitokį žanrą, kad nusiteikti pradžiai. So it really depends on what you're looking for. If you want to try and understand a particular book as a piece of literature, ancient literature, then you need to get a good commentary or do an internet search of someone who will help you to understand what the book is saying. That's one way you could read the book. Vienas būdas, kaip galima skaityti, yra bandant gilintis į šitas knygas, kiekvieną iš Senojo testamento knygų, kaip į literatūros kūrinį, senovinės, antikinės literatūros kūrinį, bandant išsiaiškinti, apie ką jis kalba, apie ką jis gali kalbėti, negali kalbėti ir ką reiškia tai, ką jis kalba. Tam, kadangi tai yra antikinis tekstas, tam reikės pagalbinių įrankių, tai ar komentarai, ar rašytiniai, ar internete kažkur, tai pagalba, kuri yra būtina, skaitant kiekvieną knygą, bandant ją išgvildenti kaip antikinės literatūros kūrinį. But if you want to go more, as in a faith understanding, then we must remember that these books were written by people of faith, for people of faith, and inspired by the Holy Spirit. Excuse me. O jeigu norite dar gilyn eiti, tada jau kai išsiaiškinam, apie ką ta knyga gali ir negali kalbėti, turime turėti omenyje, kad jos buvo įraštintos tikinčių žmonių, tikinčių autorių, kurie taip išreiškė būtent savo santykį su Dievu ir buvo įkvėpti šventosios dvasios užrašyti tai, ką užrašė būtent, ieškant Dievo veikimo šituose tekstuose. So I certainly would recommend that you do that, trying to understand what the book is about, to read a commentary or do a search on the internet. But then you can read the text in prayer and hold the text and read it and see how that, knowing what the text is about and how it came to be, but also allowing the text to speak to you. I mean, there are some wonderful parts of the Old Testament, particularly in the prophets and in the poetic sections, that speak wonderfully of God's compassion and mercy, God's patient fidelity.
So we can read those texts and sit with them in prayer. And that is another way in which these texts can be read. Aš tikrai rekomenduoju domėtis apie kiekvieną Senojo testamento knygą, aiškinantis iš kur jinai, kaip jinai kilo, kas ten sakoma. Tačiau nepamiršti, kad svarbiausia yra irgi tą tekstą pasiimti prieš save ir leisti jau žinant visus šitus dalykus, žinant, kaip jis gimė, kas jame gali būti, kas negali. Visą tai žinant tą informaciją, vis tik ją kartais su jie atsisėsti ir tam tekstui į tą tekstą žvelgti kaip iš tiesų irgi per santykio prizmę, mano ir Dievo santykio prizmę. Leisti Dievui kalbėti, žinant, ką jis gali pasakyti per tą tekstą galbūt. O gal kartais ir būti nustebintam. Iš tiesų daugybė yra gražių tekstų apie Dievą ir Dievo veikimą, jo gailestingumą, jo ištikimybę, ypatingai pranašų literatūroje, ir poetinėje, ir išminties literatūroje. Dėl to tikrai raginu ne tik domėtis, bet ir leisti tam tekstui kalbėti, išgyventi santykį su Dievu per Šventąjį raštą, per Senąjį testamentą taip pat. And thank you for your question. Ačiū už klausimą. Mūsų laikas jau taip po truputėlį link pabaigos, mes planavom 1,5 valandos, kad šie vakarai mūsų truktų, bet gal dar paskutinį tokį klausimą, kuris susijęs su šia dalim. Kokiu būdu tyrinėtojai žino, kad, pavyzdžiui, tuos visus dalykus, kad Dievas buvo vadinamas Jahve, o vėliau Elohim, iš kokių šaltinių, kaip jie tai atranda? The last question is about how is research, the Old Testament research is done. How do the scholars understand and know and distinct the different sources, and how do they work? Like the Elohist and Yahwist source, how do they distinct them? Sorry, give me that last bit again. It was only an example, also using the question, for example, how do they know what part of the text came from one source, like Elohist source, the other part from the Yahwist source? Okay, I have given more details in the notes that I sent to Rastislav, because each of these sources have particular characteristics. So it would be a kind of a painstaking study of the texts, trying to identify the different characteristics and what particular parts of the Torah share the characteristics of the J or the E or the P or the D sources. So I've given more information, but it's not an easy task. Tai nėra lengva atskirti. Daugiau kas nori tikrai pasidomėti, pasigilinti šitą dalyką, tuose užrašuose, kuriuos aš norėčiau, kad jeigu norite, galite gauti iš tėvo Rastislavo, juose yra plačiau aprašyta, kaip ir kokios yra charakteristikos, kokie yra bruožai kiekvieno iš šaltinio, kaip mokslininkai dirba. Tai tikrai nėra lengvas uždavinys, bet jie ieško netgi žodyno skirtumų, ieško vartojimo skirtumų, kas tame viename laike buvo vartojama, kitame ne. Pagal kitus tekstus lygindami netgi su kita antikinė literatūra, ne tik tai šventuoju raštu, tai labai plačiai dirbdami ir daugiau taip galima pasidomėti ir užrašų yra pas tėvą Rastislavą. And remember that this is a hypothesis, so it's not a fact. It's a working theory, which could, in time, with more research, be shown to be not as accurate as we might think. But it's a working theory, a working model. Nepamirškite be to, kad tai yra teorija, hipotezė, ties kurie yra vis dar dirbama ir po kažkiek laiko galbūt bus įrodyta, kad jinai ne visiškai yra tiksli. Ir nereikia priimti kaip grynos tiesos, tai yra jau mokslininkai taip ir dirba, priima kaip hipotezę, ieško įrodymų, ieško patvirtinimų, išskirinėja tos bruožus iki šių dienų, skaitydami ir ieškodami, ir ginčydamiesi. Tai taip ir dirba tai mokslininkai, diena iš dienelės skaitydami ir ieškodami, kur čia prie ko priskirti ką. And once again, thank you for your question. Ačiū už klausimus. Vaida, are we coming to a conclusion, or do you want to take one more question? I think that we are coming to a conclusion. Okay, right. Would you like to say something at the end? Yeah, I would just like to say thank you very much to all of you who joined on this. I have no idea how many did, but it doesn't matter whether it was 3 or 23. I was delighted to be with you.
As I said, the next month we meet, we're going to be looking at a story, the story of Abraham, which is the beginning of God's involvement with Israel. And of course, for St. Paul, God's involvement with Abraham ultimately leads to Jesus. And that all of us, according to St. Paul, share in the promise made to Abraham through Jesus. So that's why Abraham is a very important character, and we'll be looking at him next month. Tai visų pirma, labai ačiū visiems, kurie šiandien klausėtės. Nežinau, kiek mūsų čia buvo, ar 3, ar 23, bet iš tiesų tai nėra svarbu. Ir kitą mėnesį susitikę mes kalbėsime apie Abraomą, pradžios knygoje, apie Abraomo istoriją. Ir tai net mums kaip krikščionims labai svarbu, nes žvelgiant vien tik į Pauliaus istoriją, kaip Paulius sako, kad mes esame Abraomui duotų pažadų paveldėtojai per Kristų. Tai Abraomas toks istorinis asmuo, toks biblinis asmuo, kuris mums labai labai svarbus. Ir jo istoriją plačiau pažvelgsime kitą mėnesį, kitoje paskaitoje. O dabar tikrai labai ačiū visiems, kurie klausėte. Labai buvo gera šį vakarą būti kartu su jumis. Aš irgi noriu padėkoti visiems, ypatingai tėvui Ciarán, už šį vakarą, už tai, kad mus ne tik supažindino, bet ir paragino skaityti šventąjį raštą. Ir tikrai galiu pasakyti, kai mūsų buvo ne 2-3, o 2-300, kur visą laiką žiūrėjo, visą laiką nuolat virš 200 žmonių. Tai kai kurie įsijungdami, kai kurie atsijungdami ir vėl prisijungdami. Tai tikrai ačiū labai visiems, kas skyrė šį laiką, šį vakarą kartu. Ačiū kunigui Gintui už vertimą, už tai, kad galėjome suprasti, kas vyksta. Aš tik noriu priminti, ką ir sakė, kad po mėnesio kovo 11 dieną tema bus apie Abraomą, jau bus tokia konkretesnė, kur galėsime dar labiau žiūrėti, kaip mūsų tas tikėjimo pamatas statomas. O kas nori dar geriau pažinti tą tokį Dievo vyrą šventą Juozapą, tai vasario 25 dieną po 2 savaičių taip pat šiais kanalais, Kauno arkivyskupijos YouTube kanalu ir Kauno arkivyskupijos Facebook kanalu, vėl 19 valandą, Daryl Bryant, kuris buvo čia Lietuvoje ir Valentino dienoj kitaip, jis kalbės apie tai, apie Juozapą šeimos saugotoją. Pradėjome ir šeimos metus, vyksta Švento Juozapo metai, popiežiaus Pranciškaus paskelbti. Labai gera tema, man atrodo, visiems mums gilintis vėl apie tai, ką tas Dievo vyras gali mus pamokyti, kaip gyventi šeimoje, kaip atrasti tos stiprybės, to džiaugsmo, galbūt pasitikėjimo dar didesnio Dievu. Tai Juozapas, šeimos saugotojas po 2 savaičių, o po mėnesio Abraomas, tas Dievo vyras, kuris vėl ant kurio galime statyti pamatą. Aš tik noriu priminti dar kartą, kad tie, kas norėtų gauti medžiagą, apie kurią tėvas Ciarán minėjo, tai Facebook'e ir YouTube kanale komentaruose yra parašyta elektroninis paštas misijos3m@gmail.com, kur parašius jums asmeniškai bus persiųsta medžiaga. Tai dar kartą visiems dėkoju, žiūrim į laiką, labai punktualiai baigiam ir minėjau, šitie vakarai organizuojami kartu su tėvais redentoristais, Vytauto Didžiojo universiteto sielovada ir Kauno arkivyskupijos sielovados komanda ir prašysim tėvo Rastislavo palaiminti mus ir keliaukime su Dievu. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Te palaimina jūs visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Ačiū jums visiems. Su Dievu. Su Dievu.